Sveikas, Mindė. A tau jis irgi niekad netrašo. Ačiū, blėt. Blė, viską prajuokinai baisiai. Jo, ir man netrašo, dažniausiai netrašo. Jeigu iš 10 kartų vieną trašo, tai nežinau, reikia balių kelti į Kazimieravę. Nagi, kiek esu ten girdėjęs, anstai, nei būnime, nieko nemoka, įnešti, kai tu būnime atrašinėję dėl to. Ai, tai jis man šiandien lietuvės, Ispanija, Italija, kur ten žaidys. Man atrodo, reikia jam skambinti, per tėvą, per motiną, per tėvą, per tūtį, nežinau, per... Tai tas tūtis ten irgi, ten nemoka, kalbėja čia mano draugelis su tuo, tai kažką tėtė, viskas per tėtė, tai aš galvoju, reikia tėtį skambinti, ar jam atsmiega jau. Oi, bliat, pavargau jau rėkti iš tikrųjų. Bliamba, jo, gerai jį pagaut kažkokiu būdu, bet nežinau kaip. Servydis sakė, kad būna įleidžia žmonės biški į NBA rungtynės. Tai gal ten kažkaip išeitų prasmūkt pro įėjimą, pro išėjimą kažkur ten kalidorių kokį, nežinau aš. Jo, aš mačiau, kad kažkiek įleidžia ten ir Memphis, ir Balandžio žmona eina. Bet sakau, aš tai su domu neprisimenu, kada bendrau, nes kiek parašau, tiek netrašo, žinai, o ir šiandien pabandžiau specialiai parašyti, kai tu pasakai, žinai, tai 3 žinutės, nulis answer. Tai va, klausyk dabar voice message, nebegalėsiu klausyti, biškai kalbėsiu, tai jei ką rašyk. Na tai ryšio pabaiga, jeigu nieks negali su manim kalbėt, tai aš nieko nekalbėsiu, nieko nesakysiu niekam, niekada. Eime, bivikė. Panašu, kad man pavyko. Panašu, kad pavyko. Varom pažiūrėt. Lėkiu. Liko 2 valandos. Pasukite kairien. Gerai. Tada pasukite kairien. Gerai, laikas bėgti į Walmartą, šiek tiek užsipirkti ir pasiruošti. Bandau plakatą pasidaryti. Vėjas tai pizdon, karočia. Karočia, vėjas belė koks tai bagažiniai. Lipau tiesiog... Vienas čiuvakas pamatė, tai galvoja, what the fuck. Gerai. Yes. No, yes. Yes, baby, yes. Merginos šoka, dainuoja, koncertuoja. Visgi kašės vyksta ir vyksta su žiūrovais. Šiaip jie įleidinėjo 1000 žmonių, bet dabar, nežinau, kol kas čia nei 1000 nėra, nei dar mažiau turbūt, bet kažkoks naujas įsakymas išėjo, kad 25% arenos galėtų būti užpildyta. Bet čia turbūt dar pagal šitą tvarką, kur iki 1000. Nu, ir šiaip susodinti žmonės labai jau toli viens nuo kito, gal čia šitie arčiausiai prie manęs. Iš to eilėje daugiau nieko nėra. Ir galvau, gal atsisėsiu bile kur visgi. Bet reikės tada išlaužti tokius. Realiai surištos kėdės su zateškim. Nu tai ką, tai prie įėjimo klausė, ar nieko nesirgė, ar nieko nejautė. Kažkodėl neklausė, ar pachmielo nejautė, tai vat būtų neįleidę tada. Tai va, tai paklausė, po to yra bilietas, kur nuskanuoja su ta visa nesąmonė, ta prasme, telefonu parodžiau. Nu, tenka prisipažinti, kad bilietą gavau iš Deivido Sirvydžio šiandien Pistons ir Indiana Pacers. Tai manau, labai geras susitikimas tarp 2 lietuvių. O. Renkasi ponios. Pats, kaip matot, nesu labai apsisprendęs, ką palaikau. Tai vat, pasirinkau Nuggets turbūt šiuose rungtynėse. Aišku, visi su kaukiam sėdi, žodžiu, bet visgi galima.
aš tai galvoju, kad uždengta, aišku, dėl rėmėjų ir dar, kad turbūt žiūrovai neapspjaudytų per daug žaidėjų su COVID-u. Pavyzdžiui, parduotuvė irgi ten tokiam į eilę žmonės sustoja, laukia, kad nebūtų grūsties. Gal ir pofik visai. Gerai, turiu tikslą dabar iš tikrųjų per rungtynės, kad tos kameros kažkokiu būdu į mane atsuktų vieną kartą. Ar ketinu rodyti šikną? Galbūt. O, oh, my man. David Alis. Deivukas. Nu, let's go. Eina, nepamesk. O, nėra iš po krepšinio. Tai va, tai žodžiu, ką tik pasižiūrėjau bilietus, jie nėra brangus. Pavyzdžiui, šitose vietose, kur sėdėm, čia toks užuovėje truputėlį. Bet, žodžiu, sąlyga yra pirkti 2 arba 4 bilietus. Tai maždaug, dabar galvoju, gal aukštesniam aukščiau yra po 15 žmogų, tai turi 2 bilietus nusipirkti. Tai reiškia $30. Žemiau buvo ir apie 90 arba 130 kažkas tokio, bet irgi turi pirkti 2 arba 4 bilietus. Komanda Mantis. Man. Nesėdim, žaidžiam. Jos nešlika su savo, kad jį iškeistoj. Sabai, I don't know, you know, but you go to another team. You go to Žalgiris. Į startą Sirvydį. Žiūrovų prašymų. Nu, tai va tokios apkrovo salėje yra. Tarčiau 1000 čia. Visgi 1000 talpina dabar. Dabartinėms sąlygoms, supranti. Tai kai buvom vasario mėnesį pilna buvo, dabar labai minimaliai. Ponas Brogdonas kiek kainuoja. Su nuolda 7 baksų. Neblogai. 30 iš pardavimo į blembą. Wow. Tavo užpydys apirkęs, man atrodo. Kiek dabar? 2.5. Kad nesu to džempu įvariau į šitas rungtynės. Tai nusipirkau kitą. Yeah, baby. Karočia. Nuolaida 3 žalių ir dar po to nuolaida tai 34. $34. Mažiau nei 3 eurų. Wow. Kiek bandau, vis tiek per teliką neparodo. Reikia keisti plakatą. O,
tiek metų. Po tiek metų. Šoka basos, ranka maitės, rytas magus vedei. O kaip sur... Kad Sabas uždarė grajų. Nu ką, Pacers laimėjo. Domas paskutiniais taškais uždarė rungtynės. Nu ir pačiam gale gražu. Na jo, pasisveikint su Sirvydžiu, va. Viską aš ir aš nubraukiau. O pats tapau tai kažkokiais gariūnais. Taip pat šikšlynas. Visai bandžiau dėmesį atkreipti, nepavyko. O čia Maikė, kurią pagavau! Na žodžiu, šitai parduotuviai krūvo visokių maikių, visokių džempų, taip toliau. Domuka galva. Sabaunė. Sabas kurtų. 102. Ši probleminė. 9. Kepkos. 3-2. Laikas šutinti iš arenos. Šitą dovanėlę keliaus patronams, kažkam, nu, kas turi labai jau sėkmę pasikinkę, tai šita čerkelė keliaus patronams. Ačiū Jums labai. Thank you for visiting downtown Indianapolis. Gerai, dabar imu minutės per traukėlę ir noriu padėkoti Pravalturo patronams, kurie per šaltį, per speigą, per kalnus, per ežerus eina kartu su Pravalturu. Tai top 11, į kurį galite patekti jūs kiekvienas iš tikrųjų, bet tame top 11 jau kai kurie žmonės yra stipriai įsitvirtinę. Pirmoje vietoje Algirdas Kepežinskas, vėliau Arminas Kikas, Lukas Kikas, Gintaras Kazlauskas, Justė Andriukaitytė, Lukas Butvytis, Tadas Kubilius, Laisvis, Arnas Dubinskis, naujas patronas, šaunantis į top 10, Mindaugas Lotužis pastatė stiprų kokteilį, vat, kaip supratau, ir Ovidijus Šulga. Tai brangus patronai, ačiū Jums labai. Taip pat noriu priminti apie žaidimą, tai yra paskutinė proga laimėti Sabo marškinėlius, bet šiaip Sabo marškinėlį atiteks vienam iš patronų, kuris remia 5 eurais ir daugiau. Iššokite paskutinį traukinį ir laimėkit šitos marškinėlius. Tak, žiūrim, ką pavyko nusipirkti. Nu, kadangi mane žinot, tai aš su šitais rūbais kokie, ir su šitais batais kokie pusę metų, tai tikrai vaikščiosiu kiekvieną mielą dieną. Laikas išsičekinti iš viešbučio ir patarimėlis toks būtų, nežinau, aš bent jau aš taip darau. Jie dažnai prašo 50 baksų palikti užstatą, kad jeigu netyčia nuneštum visą kambarį, tai pasiimtų šaibas. Ir jie pradžiai siūlo nuskaityti nuo kortelės. Tai bent jau porą kartų nuskaitė mano kortelės, tai nežinau, antrą savaitę laukiu, kol sugrįš. Į sąskaitą, tai aš duodu grinais ir po to iš karto nenunešęs kambario, tos pinigus atgaunu. Pavyzdžiui, mašinai sinomavau, tai jau trečią savaitę turbūt negaunu pinigų atgal. Gerai, šito triuko kaina yra 10, minimum 10 valandų vairavimo. Važiuoju su didelė nežinia, ar pavyks patekti į Pistons ir net rungtynės. Tai reiškia, į Detroitą dabar reikia važiuoti beveik 5 valandas. Jeigu ne, tai dar 5 į Čikagą nuo Detroitą. O jeigu važiuoti, pavyzdžiui, dabar iš Indianapolio į Čikagą, tai užtruktų 3 valandas. Nu, blemba, nu kaip čia paeiks. Aišku, žiauriai gerai sueina
su vėjaus visas šliosas. Nu ir didesnis gėrimas. Nežinau, kaip čia parodyti, ant kiek jisai didelis. Tai čia visą galvą prisipilčiau. Užpilčiau. Ir žinoma, vienas mano, vienas mėgstamiausių po root beer yra Dr. Pepper. Kol kas tiek užteks. Oi, pamiršau. Aš manau, kad subėjaus pats skaičiausias yra Italian BMT. Tai yra čempionas. Jeigu pataikau, pavyks patekti kažį. Pusiau. Nu, davė atsakymą, kad ir pavyks, ir nepavyks. Ir taip, ir ne. Ką tik gavau žinutę, kad pavyks patekti į grajų. Yeah, baby, yeah! O po grajaus ką? I don't know. Wow, dešrelių rojus. Ir dar ten. Wow. Antoška liepė nepilti. Antoška liepė nepilti chujovo kūro. Kaip papil brangesnį. Aš anksčiau šnapsą piliau. Pizda. Viskas, kas su raugintais agurkais yra pizė. Cashew nuts, dill pickle, šlikl. Šmikl. Gerai, pilsiu brangesnį ir ką? Sidaryk. Ubagė velnių. Ko girti? Ai. Atsiprašau, pasikarščiavau. Gasolina. Palaukit. Dizelis žalės. Tas. Šitas tankas, tai srebia, jį bytų ten. Nu, daug aš galvoju. Šiaip, jeigu taip greitkeliu važiuoji, nu, 18 mylių per galoną. Mašina man pasiūlė take a break. Eik tu iššikti! Lietuvos neįvariau per tave. Priputė kamuolį. Į Kanadą truputėlį susikaupė siuntinukų. Šiaip kas yra lygis, tai išrašė garažą. O, einam čia. Gerai. Ką, buvo praeita keletas patikrų. Patikrino biletą, patikrino daiktus, kokius turim. Hello. Sorry. Not yet. Okay. Žodžiu, užpildai programėlę, kad esi sveikas, dar biletą parodai. Ir čia Little Caesars Detroit arena. Einam žiūrėt, kur čia kas kaip. Kol kas, kiek tu štokas, salytėj? Didžėjus! Čia tipo karočio, tu gali būti tipo ar ledo reitolinkas, tipo aaa. Bertulis dar žaidė čia? Ai, Bertuzis. Ai. Yeah. Atėjau ir vietoj iš karto marškinėlė yra padėti, kaip suprantu, reikia rengtis jau jais. Nes aš vis su nuggets kažkodėl. Kur vyrutis? Pasidariau tokį. O, štai ir Hardenas. Kas čia per teta? Krepšinio šerifas šiandien pasirodė Detroit'e Little Caesars arenoje. Čiagi žaidžia. Tiesa, nežaidžia, kad jau labai daug, bet gerbiamas Deividas Sirvydis. Aš tikiuosi, kad šiandien jie įkrės Kylie Netsams. Nes Netsuose gal tik tai Hardenas žais. Greičiausiai tai Hardenas.
Tai reiktų, kad jie kokie 15-20 taškų įsiveržtų į priekį. Ketvirtam kilny tada Sirvydį pamatysim aikštelėje. Nu ką, čia irgi arenui turbūt iki 1000 žmonių leidžiama. Ana pusė reklamom uždėta, čia net į viršų neleidžia. Tai va, tik tai tiek. Bet įleidžia. Tai vis šis tas, man atrodo. Pasigaminau lentutę iš picos dėžės. Kaip labai tikiuosi, kad paeis. Dar tokio bairio nemačiau. Gražiai šoka. Kur? Iš tikrųjų tas pats buvo su himnu. Ta, kur atliko himną, tai jos net nebuvo. Jis dainavo tik per ekraną, čia tas pats. Girls, run this mother. Girls. Ta, Stewartą išmetė iš rungtynių. Štai kad kalė Griffinui. Kokie plaukai. Liūtas. Publikos nėra labai daug užvedinėt. Ką tik per teliką parodė ir kažkur žiūrėjau į žemę. Nu dar ir dėjimas atigenas. Shit! Kas čia per reklamą? Graži vėliava. Žodžiu, Hardinas 30 taškų pripurtė. Tik vat rezultatas kaip ilgis, tai Deivido aikštelė, manau, kad neleis. Čia reikia, kad kažkas apie 20 į vieną arba į kitą pusę pavarytų. Bet vis lygu. Iš tikro, tai biškį pašokau, biškį parodė per teliką, biškį salė paplojo. Nu ką, žiūrėsim gal per NBA TV bus ar kažkur. Ponios ir ponai, ledės ir džentelmenai, noriu pranešti, kad pirmą kartą Lietuvos, nepriklausomas Lietuvos krepšinio istorijoje, vienas iš Lietuvos krepšinio gerbėjų papuošė NBA klubo oficialią Instagramo sieną. Ir kaip tik dabar savo kompiuterių ir televizorių ekranuose, mums bekalbant, jūs galit matyti maestro Vytautą Mikaitį pasauliniu gražumu. Neįtikėtina. Pakalbėjom ir idėjo, po kurio laiko gerokai. Detroito Pistons sirgalius ir krepšininkus ir visą Ameriką linksminantis Vytautas Mikaitis. Jau dabar Detroito Pistons Instagramo tiksliau sienoje sulaukęs yra 21 tūkstančio peržiūrų, čia yra per 17 valandų, aš manau, kad tas skaičius dar stipriai turėtų augti. Ir aš turiu tokius top 3 komentarus įsirinkęs, ką rašo apie mūsų mylimą pravaltūro direktorių. Pasaulis. Labai patiko komentaras, kurį greičiausiai vis dėlto parašė ne pasaulis, o tiesiog kažkas tai iš mūsų tautiečių. What is this bomžas? Dar buvo labai geras, bet ai, turbūt, kad tai bus lietuvis. Nu, nors sunku pasakyti. Look, mom, dad is on TV.
Labai geras. Bet kuriuo atveju sveikinam Vytautą Mikaitį, kuris eilinį kartą drebina pasaulį, nuvažiuoja į Jungtinės valstijas, ten girtokliauja, iš esmės nieko labai daug neveikia, bet sugeba per tą laiką padaryti taip, kad jis vėl yra pasauliniam dėmesio centre. Tai ką tu gali apie jį pasakyti? Tai Vytautas Mikaitis, ponios ir ponai. Nu, ką sugalvos? Eik, tu peko. Viskas. Eik, tu šik. Yes. So do you like the dance? Yeah. All right. Just one positive thing, right? Yeah, it was beautiful. Yeah, we lost, but we got to see you dance. Thank you. Nu ką, trys žmonės pasveikino su šokiu, išvadino legenda. Dabar reikia rasti, kur mašiną pasimti. Nice job. Thank you. Žodžiu, publikai patiko. Publikai patiko. Audelė, tai kaip iš Vokietijos. Kas buvo? Labas. Matei pasirodymą? Mačiau tik galą. Net kai žiaurų, iš tikrųjų. Visi ten yra, kai man pradėjo sakyti, sako, čia tavo. Ne šitą gal matė, ne? Jo. Aš pizzau tobulę. Nu? Fizė. Nu ką, tu varai į oruostą, ne? Va, dėdė, jeigu galit, uždėkit parašiuką. Jėzau, kaip smagu. Vo. Einam nusifotkin dar. Nu, dienos planas kaip ir pavykęs, iš tikrųjų, mano tikslas buvo pasirodyti per teliką. Per teliką parodė visą tai mautą. Dar didesnis tikslas buvo gauti servydžio maikę. Ir maikę gavau, nu, žodžiu, fainai. Dabar reik važiuot 2,5 valandos kažkur į kažkokį hamurkėlę, žodžiu, nes čia buvo labai brangus viešbučiai. Taigi grįžtame į realų, nesuvaidintą gyvenimą. Ne bomžo, bet tokio pusbomžio. Благодарю вас за внимание. Будьте здоровы.